Taigi sveiki visi, su jumis aš Edvinas ir mes darome dar vieną video blogą. Nežinau, kaip bus pavadintas šitas video blogas, bet labai tikiuosi, bent jau kol kas mano galvoj yra antraštė pats geriausias mano savaitgalis. Tai dėl to, kad šį savaitgalį nuveiksime labai daug motorolerių linkme. Tai visų pirma, šiandien važiuojame, dabar ruošiasi, mes laukiu brolio. Važiuojame paimti dar vieną Piaggio triratį, Eipą. Jeigu jau prašnekom apie Eipą, tai aš jums parodysiu, kas pasikeitė nuo praeito laiko, kada dariau paskutinį vlogą būtent su juo. Taigi, kaip matote, tas triratis štai čia stovi toks gražus, numestas. Andriaus dėka užsidėjo naujos plevelės, naujos juostos ir jis yra visas supoliruotas. Todėl jisai atrodo žymiai gražiau palyginus negu anksčiau. Toliau. Taigi, kas pasikeitė toliau? Darome duris. Turime ir garso kolonėlę. Nežinau, čia apšvietimas jums rodo gerai ar ne. Tačiau dabar važiuojant galima klausytis ir muzikos. Ir dar negana to. Sudėtas žymiai rimtesnis variklis. 133 kubikai, didesnis karburatorius, įsiurbimas ir dar negana, kadangi kolega Darius turi ištekinti PVK kolektorių, ant kurio užsidės net 28 mm karbas, kas yra visiškas kosmosas. Taigi pašnekėkime apie šios savaitės mūsų planus. Tai, kaip ir minėjau, dabar važiuosime dar vieno 49 kubikų Eipą čia Lietuvoje. Kas yra keista, aš maniau, kad jų yra kokie 3-4 per visą Lietuvą. Pasirodo, ne, yra labai daug užslėpta jų. Ir važiuosime dar vieno pasižiūrėti. Negana to, aš labai norėjau didelio Eipo, ta prasme tikrojo, senojo, 6-8 metų Eipo. Tai rytoj atveža iš Italijos dar vieną Eipą ir greičiausiai dar iš aukciono turėtume dar vieną laimėti, tai jeigu gausis, tai iš viso bus kosmosas. Tai laukime brolio, atvažiuos jisai ir važiuosime link Lazdijų pusės. O dabar pašnekėkime šiek tiek. Toliau yra kiti reikalai, pavyzdžiui, kaip motorinis Peugeot dviratis. Įdėtas airsalas, štai kokia triuba ir jis yra žiauriai galingas, irgi galima pafilmuoti. Taipogi ir senovinė Vespa. Nu, ta prasme, einu prie to, kad tikrai turime ką nufilmuoti, ką parodyti, tai ar jums būtų įdomu, parašykite komentaruose, nes užsiemam visokiais dalykais. Tarkim, į Bravo perdarėme į variatorių, nes čia buvo originaliai sankaba. Žadame daryti Puč dviračio projektą ir visi kiti dalykai, kaip Honda ir taip toliau. Tai va, tai lauksiu jūsų nuomonės. O dabar laukiam brolio ir važiuojam. Žodžiu, važiuojame į kelionę. Apsirengiau tik tai gerą striukę, prastas kelnes. Dzin, kad už lango jau pradeda snigti po truputį. Aš rengiuosi kaip žiemą. Štai brolis atvažiavo. Pasiėmėm didžiausią priekabą, ką nuomoja Ukmergėj. Ir važiuojam. Diržų, biškį omniva. Ir mes... Lauk. Oba. Važiuojam. Nuotaikos geras, labai laukiu, labai norėčiau pasakyti tvarkingiausią, gal ne tvarkingiausią, bet fainiausią Eipo Lietuvoje, gal ir pasaulyje. Mano dešimtmetis surinkimų atrodo neatrodo tvarkingi, bet važiuoja maloniausiai. Galit paklausti Edvino, Edvinas tikrai papasakos. Pavyzdžiui, mano Vespa. Mano Vespa yra surinkta, aš ją pirkau už 300 eurų, jinai buvo visiškai perpuvus, perlaužta, aš pamiau, susitvarkiau, suvirino man rėmų, užsiregistravau. Dabar yra viena iš maloniausių Vespų važiuoti. Ir šiaip galios netrūksta, aš galima visą daugiau darėti, bet tikrai bus viskas labai fainai ir bus labai malonu važinėti. Ko tu tikiesi? Aš ta prasme, mes važiuojam, negaliu sakyti už kokią kainą, mes važiuojam to pažiūrėti realiai mes važiuojam į Lenkijos pasienį ir aš neįsivaizduoju, ko tikėtis, nes pagal istoriją tas Eipas kažkur 10 metų stovi, tai aš aišku tikiuosi nuleistų padangų, tai čia jau kaip minimum, bet labai tikiuosi, kad nebus supuvęs kėbulas. O ko tu tikiesi? Aš tikiuosi, kad bent jau rasiu, kad jisai bus su dokumentais ir tikiuosi, kad rasiu bent 3 ratus stovinčius. Amortikai gali ten būt man sukrytę, man tai neįdomu. Aš man atrodo, žinok, pas tos Eipus dar amortikų nėra, tik spiruoklis. Na ir gerai, man to labiau neįdomu. Pasimsiu susakymyšniusiu nuo kokios tai Hondos amortikus ir viskas. O šiaip tai aš manau, kad mes dar ten rasim tikrai kažką tai, jeigu ten bus rūdžiuntai, gerai susivirinsim, susitvarkysim ten jau kokios yra. Man svarbu, kad būtų gera bazė, kad jisai riedėtų, kad stabdžiai +1 veiktų, jau ką tai aš pasidarysiu
kaip bus. O šiaip tai tikiuosi ras daiktą, kuris bus vertas tų pinigų ir aišku reikia kažkaip pasidarėti. Jeigu pavyks pasidarėti, tai pavyks, jeigu ne, tai ne. Bet tikiuosi ras teipą ir nežinau, toliau man nelabai buvo konceptualu. Neįdomu šitie. Tai va, tik tai tiek matosi, savęs gal neapsišviesiu, nes atrodysiu taip visą laiką. Tai liko iki vietos. 14 km, 13 minučių plus. Jo, kažkas tokio. Oi, save filmuoju vėl. Tai labai įdomu, ką rasim. Šiaip labai bidna, kad jau toks laikas, kai persisuko laikrodis, kad, ta prasme... Bus žiūrė tamsu. Jo, jau visą laiką tamsu. Tai žiūrėsim, ką rasim. Žodžiu, mes jau vietoj, nežinau kaip su apšvietimu, bet pasikrovėm. Labai žmonės norėjo, kad filmuotume. Tai žiūrėkit, nėra lempos. Viskas okei. Tačiau variklis reikia pasišviesti. Tačiau variklis yra, nors turėjo jo nebūt. Padaryti štai tokie lankai. Čia yra sparneliai ir visos trūkstamos detalės yra sudėtos į vidų. Ką tik parsivarėm eipą, įsikrovėm. Štai yra eipo visos dalis. Tai čia yra visus provotkės, visi vairai, visai tai kas yra. Tai išsiaiškinom, kad čia yra viena provotkė kirpta per pusę kažkodėl tai. Vairas tai nėra, viskas yra. Čia vat kelių menkniukų yra, biškai apsivaliau Vespas eipą. Ką toliau pastebėjom, tai kad yra kaip ir variklis. Tačiau tas variklis yra pilnai tuščias, yra tik tai magnetas įdėtas, Kendinių originali grupė, ta plasmasytė, dangtelis ir pats blokas, kuris yra, aišku, pilnai tuščias. Tai bandysim kažką tai įrodinėti. Dabar bandau nuimti ratą, kuris yra užkepęs. Tai bandysim kažką čia įrodyti, reikia pustušius susimti, nes reikia pati visą variklį įimti irgi. Ir tada žiūrėsim. Viską reiktų išsimti vien dėl to, nes jeigu variklis yra tuščias, tai nėra tolko tam variklis ten stovėti, vis tiek reikės jį ardyti per pusę turbūt. Ir kas dar liko, tai provotkė, kad būtų patogiau prasivesti, viską reikia nusimti, įsižiūrėti, kad tiesiog viskas gražiai vaikščiotų. Va čia stabdžių skysčius kaip vaikšto, kranelis iš vidaus sukasi. Ir ten toliau yra pusašis, kuris yra šis nepraskutas iki galo. Ir visokiausių tokių bairių yra. Tai bandysim kažką tai čia įrodinėti. Ar kažkas pavyks, tai neįsivaizduoju. Tai kim buvo atgal į darbus, aišku, jau yra ganėtinai vėlu, be 15-12, bet kaip reiks, taip reiks. Taip uždūsęs, nes dar karštuosi prie eipo. Dabar yra ne po 1:09, nelabai matosi, aišku, o pusė 1 ryto. Tai štai turim Piegio eip variklį. Kaip matosi, jau yra virintas, jau kažkas jam buvo daryta. Tai eina bėgiai. Ten neutralas, pirmas, arba antras, nežinau. Ten taip toliau. Tai va, šitą tokias su tuo varikliu tokelis. Labai sunku buvo iš tikrųjų ištraukti, reikėjo pustušius biškai išsiardyti. Tai parodysiu. O variklis tai visiškai tuščias. Visiškai tuščias. Va. Galbūt dar iš jo galima kažką tai būtų padaryti, bet kai pusė varžtų nėra, aš jau geriau susiraščiau kažką tai kito. Tai matot, čia viskas yra išardyta. Šitą bus ilgiau šačiau negu šitą. Tais pusė įspiruoklė mirus. Ir amotikas pats. O čia tai po biškį. Po visų reikalų ryto atėjau į garažą. Tai dabar yra tokie reikalai. Štai čia baltas eipas, jau yra išardytas. Viskas eipo yra bagažinėje. Aš čia dar dėžai, kad reikia susitvarkyti. Variklis išimtas, pusašiai tiesiog taip pristovi, pusašiai šiaip sudaro vieną dalį pakabos. Ir turim brolio raudoną eipą, kurio variklis, kadangi šis yra pilnas tinkamas variklis, eis vietoj štai to, kas buvo. Čia yra tuščias eipo variklis, pilnai tuščias, yra greičių dėžė ir reduktorius, kurie ir taip pusiau surinkti. Tai šitą eipas taip, labai gaila ardyti, bet eipas yra dar kol kas pilnai tvarkingas eipas, tiesiog pilnai važiuojantis, kuris važiuoja. Tačiau man reikia nuo eipo vairo, kadangi pas mane yra važiuotas nuo motorolerio, reikia pačio variklio. Ir reikės nuo eipo pasižiūrėti provodkę, kadangi pas mane provodkė yra, parodysiu, pas mane provodkė yra iškarpyta, išmėtyta ale belė.
Tai, o vairas, kaip matot, yra uždėtas motoro, kažkas čia mane gal hidraulinę sanką padaryti ir ką. Tai va, bandysim kažką tai įrodyti. Dabar tik tai žiūriu, išsiaiškinu, kad čia bus tiek daug darbo, kad nesitikėjau, kad čia bus tiek reikalų. Iš esmės, robotkę reikės nuo nulio darytis beveik, išskyrus tai, kas yra. Tiesiog reikės prasivedžioti, kas yra. O po to šviesas, visą kitą, nuo nulio reikės darytis, kadangi čia praeitas savininkas viską iškarpė. Tai vis vien, manau, kad reikia kibti darbus. Aš galbūt, kai biškiai labiau sušils, nes dar kol kas pečius kūrenasi. Ir bandysim kažką tai įrodyti. Tai ką tik pradėjau visą prepą. Šitą biškį pasilenkimo detalės, variklį nusiėmiau, sužiūrėjau. Pasikėlėm raudoną įeipą ant aukšto tiesiog ant šitų jack standų. Po biškį nusialdinėjau visą, kas man reikalinga. Man reikės variklį pasileisti žemyn. Pusušius atsisukti nuo variklio, čiūjų tepalai pradės bėgti. Aš jau ne problema. Reikia nusimti šitą dantelį, nusimti kolektorių. Karburatorių nusimti prie to pačio. Trosus susikabinti, provodkę atsikabinti nuo variklio. Ir taip po biškį viską žiūrėtis, žaist. Vienas įdomus faktas apie šitą eipą. Šitas yra ilgesnis. Bent jau ratų bazė yra ilgesnė už manąjį. Tai mano eipo bazė, sakykime, yra... jinai yra ganėtinai plona, jinai yra arčiau kabinos, o brolio galiniai ratai yra šiek tiek toliau nuo kabinos. Nors dabar pasižiūrėjus gal panašiai atrodo. Bet manau, kad čia bus vienas iš tokių smagesnių aparatų vien pas mane dėl to, nes važiuojant galima bus duoti daugiau gazo ir jis turėtų išsikelt. Ir pats variklis šiaip tai yra ganėtinai toliau. Arba čia yra pats kūzovas ilgesnis, kas yra ganėtinai iš tikrųjų tik gali būti ir tiesos, nes šiai dabar žiūriu, yra gal kiek skirtumų. Bet visiems dabar reikia kibti prie darbų, pats variklis neišsitrauks, reikia viską įsilaisvinti, viską išsiimti ir dirbti toliau. Eipas jau beveik išardytas variklis ir ką tik išsisukau reduktoriaus šitą varžtelį, buvo pilnas drožlių. Ir prie jo buvo prilipęs šitas fiksatorius. Tai nežda labai nuostabaus nieko, o tepalas visgi dar yra labai toksai tirštas. Tai aš įsivaizduoju, kad bus reduktorius biški paėstas. Tai biški liūdna, bet manau, kad viskas bus dar pusę velnio. Dar bus galima šitą reduktorių susidėti ir su juo važiuoti kažkiek tai kelių, kol jis iki galo subirės, o tada nusipirkti kitą. Tai tokios žinelės, liko vienas svarstas ir variklis turėtų, ne vienas, tai reikia pusušius išimti ir tada variklis turėtų tiesiog iškris žemyn, aš dar vieną varstą cukus. Tai ką, chebrytė, darbai toliau vyksta, sujungiam pagrindinį laidyną, buvo nukirptas per pusę, aišku, laidyno čia nedaug. Ištraukėme senojo eipo variklį, reikalų buvo milijonas, nes stovi pusušiai, iš kurių ištraukti, kosmosas ir dabar viską sudėti į tą eipą. Jie filmavimai. Tai va, čia buvo laidynas praeitų savininkų nukirptas per pusę. Tai reiškia, kad viena dalis čia yra provodkės, kita dalis kabinai. Tai ką mes darome, tai būtent su kembrikais sutvirtinam. Ir mūsų mechanikas ištekino. Šitą iškirpsim. Iškrita garbas. Ir mūsų mechanikas ištekino karburatoriui kolektorių su lapeliniais vožtuvais. Tai turėtų labai fainai lėkti. Tai jeigu turėsim laiko, jeigu užsukur šitas daiktas, pabandysime jį ir užkurti. Bet čia dar reikalų, čia dar provodkę visą reikia prasukti. Tai. Esame jau kabinoj ir pradėsim dėti provodkę. Bandome visus laidus įmanomus susijungti. Daug kas nukarpyta, tas yra labai bidna. Bet kažkaip bandysim ir žiūrim, per kur prasivesti provodkę. Tai užkūrimui kaip ir viską turim, tik nerandam kur klėmus užjungti akumuliatorius. Bet manau, galbūt viskas pavyks. Tai bandom. Turim biškį dalių. Turim vairuotojus pabėgusius. Tiksliau vairuotojo nėra. Turim tik stumėjį. Pala. Taip ratą gal darai ir perjungi? Nežinau. Rodi.
tos taimlesas darai. Važiuokit, gerai, užtenkit. Atsargiai man tėvas galvom. Gerai, sėdu tuo. Važiuojam! Tai bus. Opa, kad jis renta. Pusačis. Važiuojam! Suk! Na palauk, ateisiu jau padėt. Na gerai, jau nebereik. Nu, vairuotojas kaip be variklė. Bliomba, galas. Tai aš specialiai jūsinu, nes čia. Ir kągi čia atvežė? Dovanų. Nom. Kokį sprinterį telp. Ką darysi? Eik tu savo. Ha? Restauruosi? Nu, kažką bandysiu. Eik tu savo. Kosmosas. Matau vairas susuktas jo. Ir kas šis sugalvoja užduoti? Gerai. Nu ką, iškrovėm iš buso. Jau pristatytas Lietuvoje. Kvapelį turi, pastovėjęs bišį, bet niek, išsivalys. Pizė, kaip žiūrkiam smirda vidai. Ir Italas... Ten nesmirda. Smirda, pažiūrėk, o. Skylė. Ne, pala, patrauk, pastovėk. O, papelis. Jo, yra skylutė, sakė, Italas apumą išsėmė. Tai stoj, šmaukšt vieną. O, geras danktelis kūro bam. Jo, čia. Va, kuma šiandien, einu atitysiu. Opa, Liuška. Atsisės, papasakok, kaip atrodo Sigi tau viduj. Užsidaryk duris. Tepalo tai nepagailėta. Nu ką, galima dabar normaliai pafilmuoti. Tai viduj žiauriai smirda kačių šūdais kažkokiais ar žirkių šūdais, nežinau. Tai čia matot, daržiniai laikė, tai reikės viską išsiurbti, išvalyti. Čia būtinai. Yra čia tų defektų, tarkim, nėra kamštelio, sebinė išpleišus. Lampa neveikia, bet perdegus temputė matosi visa pajuodus. Plastikas, visas parodijas, ten. Tada iš oro filtro pusės ten nėra tokios guma kažkokia plyšus. Nu, žodžiu, yra ką dar veikti prie jo, bet visų pirma reikia tas grindis sutvarkyti, kurias čia va ir įdėja komplektą, kad bent jau atsistot būtų įmanoma. Nu ir dabar esu vienas, tai galima šiek tiek plačiau padaryti. Tai šiandien kiek bandėm spėti, tai tiek spėjom. Tai reiškia, kad būtent šitam eipe variklis jau yra įdėtas į patį eipą. Aišku, neužjungtas, dar neužkeltas netgi į viršų, nesudėtas duslintuvas, įsiurbimo sistema ir neužjungta provodkė. Bet provodkė šiandien iš degimo pusės tikrai labai daug nėra. Tai šitas laidas,
uždėti CDI boksą ir bėgimo dangtelį ir viskas. Kitas dalykas, tai viskas, kas viduje turėjo būti sujungta, viskas jau yra užjungta. Tai galbūt netgi šiandien ar rytoj bandysim. Bet dabar galiu daugiau šiek tiek papasakoti apie šitą, netgi rytoj dar filmuosim. Tai pilnai kūrentis, pilnai važiuojantis ir dabar netgi šviečiantis. Buvo perdegus lemputė, to aš jums parodysiu viską. Buvo perdegus lemputė. Tai pas tėvą stalčių radau tik tai ledinę, žinau, kad tai yra negerai, kad aš akinu ir taip toliau. Bet kol kas tam kartui stiks, nes rytoj vežu virint. O kągi čia nais reikia virinti, tai tuoj aš jums ir parodysiu. Čia visų eipų bėda labai stipriai išpuvusios grindys. Matot kokias skylutės. Tai iš karto italas man davė naujas grindis. Jos yra iš abiejų pusių iš karto. Tai bus galima kažką tai pabandyti padaryti. Toliau, kas man patinka, tai čia yra šildymas, čia patsosas, čia atbulinis, 4 bėgiai į priekį, 4 bėgiai atgal, čia yra 175 kubikai, jis yra galingesnis palyginus už anuos eipus, kuriuos mes turime. Raktų čia nėra, degimo spinelė yra štai čia, su užkūrimu, čia valytuvas, apiplovimo nėra. Labai fainai, kaip pas kokį žygulį atsidarinėja langai. Nu, žodžiu, smagus daiktas. Ir labai smirda, nes čia kažkokių tai žiurkių ar gyvulių yra prišilta. Tai rytoj planas yra nuvežti, pafilmuosim jum, nuvežti į meistrui, kuris iš karto apsijims ir padarys. Išsiurbti, nuplauti, kad nesmirėtų taip ir kokį papuką užkabinti, nes labai smirda. Sėdynės irgi yra sutrukusios, bet nieko. Matavau kuzovas 1,5 ant 1,5, tai jau motoriniai dviračiai ir motoroleriai puikiai telpa. Čia kas buvo padaryta, tai aš neįsivaizduoju, čia gal labai nuo jos smirda, ar dar kažkas yra, tai čia yra nesąmonė, viskas čia yra ok. Ir toliau viskas good, nėra veidrodėlių, nulaužti matosi, bet šiaip aš visumoj labai patenkintas. Tai mano kol kas raudonas yra kaip donoras. Į jį sudėsime KEM 9 kubikų variklį ir parduosime, nes tiek kaip nelabai realu turėti ir jų tikrai tiek nereikia. Tai šitas bus galingas vijurkas, tas bus mano daily driveris, galėsiu viską vežioti ir turėtų būti labai patogu, labai tikiuosi, kad viskas taip ir bus. O tą raudoną parduosim kokiam jaunimui, nes jisai geras, su kolonėlė garso, ta prasme, viskas, ko reikia norėti ir gražus. Tai va, šiandieną tiek pardavėme dar šiandien tokį vieną boosterį, tai reikės to išvežti meistrui, tai peršoksim į rytojų ir visi nuotykiai prasitęs rytoj, arba jeigu šiandien dar brolius eis prie eipo, tai šiandien. Žodžiu, situacija tokia, turim 11 valandų vakaro, Ignas vis dar guli, bet yra geros naujienos. Variklis kiek duoda? Variklis jo duoda ir kibirkštį, ir prasisuka, kuras tuoj ateis. Tai reiškia, kad mes jį galėsime užkurti. Kol kas spinelė ir akumuliatorius jokio adačio ar nieko kito neduoda. Ne, duoda. Kibirkštį duoda. Nuo spinelės kibirkštis yra. Nes spinelė veikia. Veikia ir raktelis tinka. Klausimas įdomu, ar išjungus nėra, ar yra, žinai. Pamatysim, kai užsikursim. Aiškinsim greitai. Bet esmė ta, kad jau šviesa tunelio gale. Trosai tai pasižiūrėjom, kad nei vienas neturi užsukamų galų, kurių reikia. Tai reiškia, trosai yra niekam tikę, tai su juo realiai nepavažinėsim šį savaitgalį. Tai trosus aš jau užsakiau. Aišku, ten trosas, ten tiesiog, kad troso gabalas yra ir šarvas. Ir viskas, ta prasme, ten po eurą. Tačiau bus galima nuo mano eipo uždėti reikiamas detalės ir mes važiuosim. Vyksta skaičiavimai. Impylėme kūro. Iš degalinės šiek tiek tepaliuko. Biškį daugiau. Pažiūrėsim dabar, ar kranelis iš vis veikia. Tai yra, ar ateina kūras. Išmaišom. Nešlankus tai jau pajungta. Bet ar bėga? Čia tai mes klausime. Šiaip ar bėga, pamatytume, jeigu garbas pradėtų leisti. Žodžiu, kranelis užsikišęs. Pribėgs kūras ir turėtų užsikurti. Bet kranelį, kad reikės keisti, tai 100%.
Tai užkūrėm kompresų. Doing the honors. Nu įdomu, ar užsikurs. Bet iš tikrųjų pirmas kartas. Žodžiu, starteris neveikia, kažką laiduosi, būsim blogai užjungę. Nuo kumo neveikia. Nu? Ateik čia, pažiūrėkime pirmą, ar iki karbo atėjo bent jau benzas, nes karbas... Papuršk ir viskas. Toliau vyksta kūro padavimas, tai papurškus vienas sudirbimas įvyko, papurškus. Bet kūro dar pačiam karburatoriui nėra, todėl jisai nesikuria. Nu. Ne, neteila kūras. Jis filmuoja. Ką, vežam mechanikui, prokūriau, dirba, prasideda kelionė, lendam į vidų. Būtų gerai neišpūt, neįgriūti vidų. Užsidarom langus, nes ne vasara. Įjungiam šildymą. Išjungiam patsosą. Pragazuojam. Ir mes palaukiam. Ir mes važiuojam. Šiaip keista, kai jis toks didelis, tai tiek vietos čia. Ir kai amortikai nepjauti, pavyzdžiui, kaip pas mane eipė, tai realiai neįmanom. Ta prasme, toks jisai palaidas atrodo, nors čia taip ir turi būti. Tai va, važiuojam. Žodžiu, važiuojam, bet kas mane neramina, šiek tiek deda akumuliatoriaus lemputę. Tai arba akumuliatoriaus nekrauna, arba akumuliatorius per didelis ir jo neužkrauna, arba jį iškravinėja ir kažkada pasibaigs kibirkštis. Bet kol kas važiuojam, jau pusė kelio įveikta ir tikėkime, viskas bus gerai. Šiaip jau šilta viduj, tas yra keista, nes mano praeitė eipai visiškai nešildydavo. O dabar prašau, kol kas dar važiuoju, dar kumas neišsikrovė. Įdomu, ar jį užkraus, nes lemputė šiaip prigęsta truputį, bet matosi, kad yra užsidegus. Ant trečdalio gazos jie visiškai dūsta, tai greičiausiai reikia karbą išvalyti. Bet taip, tai jisai važiuoja. Nebandžiau dar dugno, nenoriu bandyti, nes dar reikia toli nuvažiuoti. Nu va, mano klausimai ir pasiteisino. Akumas vapšė nudūso. Nėra kibirkšties. Taip, laukiam priveš kitą akumą ir bandysiu su kitu akumu davažiuoti, nes šitas silpnas buvo. Nes kai bandėm su nuo eipų užkurti, tai jautėsi, kad jisai ne pirmos jaunystės. Tai va dabar va, kelyje stoviu, laukiu kumą. Va taip va viskas vyksta. Pasitraukėme nuo kelio ir bandysim su krokodilais prikurti. Tai va stovim, tuoj prilėks hibrytę su mašinom. Bandysim užjungti krokodilus, jeigu užsukurs, reiškia tikrai tame bėda, kad akumai yra mirę ir jų nekrauna.
Bet čia 12 voltų dedas. Bet čia daug kas gali būti, aš jau klausiau meistro, tai sako ir spinelės laidai, ir šiaip minusas prastas. Bet manau užkursima hibridė atvažiuoja. Brolis su Renuku 19, draugas su Toyota. Blogiausiu atveju tempsim, nes ir virvę pasiėmėm. Nelabai yra už ko užkabinti. Užkrovėm akumą ir šiek tiek dar galim pavažiuoti. Liko dar 5 km ir turėtų viskas būti gerai. Tai susitinkam greitai. Nu ką, sekantis savaitgalis. Brolis iš mano Eipa nusiėmė vairą. Reikės ir sankabos rankenos, aišku, bet čia labai panašiai čiau, tai viskas tvarkoj. Bėgių trosai, visi kiti trosai. Ir dabar dėsis visi trosai. Pakeitėm kūro kranelį. Tai pasikeitus, nu dabar jis realiai užsikurtų, gazuotųsi, viskas tvarkoj, neužgestų, dirbtų. Bet reikia visus trosus prasivesti ir galbūt jau rytoj ir pralėksim. Nu ką, mes toliau grįžom į garažą, tai šiandien įvyko labai daug. Šiandien grįžau iš Vilniaus, brolis ten darė kitą projektą su GoPro kamera, tai negalėjau pafilmuoti, bet labai daug padirbėjau prie Piaggio Eipo. Tai visų pirma, jisai yra suvirintas. Tai reiškia, kad dugne nėra skylių. Reikės pasidaryti kažkokius tai kilimėlius. Pats tas, čia yra sudėti matrasai, taip toliau. Bet jisai buvo ir važiuojantis, aš su juo važiavau ir apsirinkau. Tai reiškia, jau sudėtos lempos, naujas sparnas, valytuvas veikia, indikatoriai tos šviesos veikia, posūkis nebesulūžęs naujas. Iš karburatoriaus pusės, nežinau, ar matysis pagal kamerą, bet čia nais trūko vienos tokios žarnos, jinai yra sudėta. Oro filtras buvo pilnas ir su šiukšliu ir suvalgytas žiurkių, tai irgi čia viskas yra surinkta. Šiuo metu turiu keletą tokių bėdų su generatorium ir jo šiek tiek nedakrauna, tai nežinau, kame yra bėdos, gal pačiam vakuume yra bėdos, dabar bandau su lidliniu pakrovėju pakrauti, bet greičiausiai, kad rytoj reikės akumuliatorių. Ir šiandien variau technikinę, tai buvau Tuvlitoj. Ir gavau baltą lapą. Tai kaip matote, štai čionais yra išardytas stabdis. Tai žodžiu, kas yra užrašyta? Tai, kad neveikia vienas rankinis stabdis ir akumuliatorius nėra pritvirtintas. Bet čia originaliai jokio tvirtinimo nėra. Aišku, tas dugnas buvo išpuvęs, bet tenais irgi nebuvo jokio tvirtinimo akumuliatoriui. Tai čionais reikės kažką sugalvoti, išmeistrauti arba tam kartui padaryti ir po to bus galima jį užregistruoti, bus jau techniškai tvarkingas. Tai va, dabar viskas yra išdraskyta. Broliui anąkart irgi beveik Eipo surinkom iki galo, apjungiam trosus, bet iškrito sankabos ašelė ir jinai buvo visa subirėjus, išardyta, suklerus ir taip toliau. Tai va, dabar viskas irgi yra sutvarkyta, variklis yra vėl dedamas iš naujo ir brolis daugiau papasakos. O man ką reikia, tai kad stabdis labiau išverstų, užsivarinti kelis milimetrus šitoj vaišelį, nes trosas buvo užkirmijęs ir spidometras buvo, daug čia buvo reikalų, viskas buvo užkirmiję. Tai va, tai viskas bus gerai, tikėkimės ir galėsim lėkti. Taigi, sveiki visi, tai matom, Eipas dirba. Viskas sujungta. Gazas. Aišku, bėgi sankabą. Stabdžių dar nėra, bet turim rankinį. Aišku, dabar bėgis įjungtas, jisai nesijungs, tai viskas dirba. Aišku, dabar galo, jau pusė dirba. Taigi, ką mes vėl grįžtame ir kaip ir ką tik šnekėjau, nutrūko nuo šalčio kamerą. Tai Eipas jau važiuoja, tai kaip matote šituose vaizdo įrašuose. Jis jau puikiai lekia, tiesiog labai šokinėja jo šikna. Dėl to, kad čia yra labai stipriai nupjautos spiruoklės. Aišku, per kamerą labai prastai matosi. Tačiau
labai šokinėja, tai turėjo netgi vakar atvežti tas kitas spyruoklės, pakaitinį variklį dar, nes šito eipo variklį dėjom iš mano raudono. Tačiau kurjeris susirgo korona ir neatvežė, tai jis vis dar bus sužemintas. Išsiaiškinom, dėl ko nekrauna. Tarkim, sakykim, kad užkurti šitą, tai užtenka pajungti 3 slaidus ir jisai kursis be kūmo, be spinelės, be nieko, tiesiog užstumiai ir jisai jau dirba. Tačiau yra atskira krovimo, pavadinkim, fiškė, kur yra atsakinga už visą krovimą visam mopedui. Ir užjungus tą pravodkę mes nematome nieko visiškai, tu pasme, nieks nekrauna. Tai išsiaiškinom, kad mano apvijos yra naujesnio modelio ir jo šiek tiek skiriasi, tai užsakėme tinkamas apvijas. Ir jau kitą savaitę bus galima užjungti viską, visas lemputės ir galbūt viskas stebuklingai pradės veikti. O pas man, kaip ir aš jau variau technikinę, nežinau, pasakojau, nepasakojau. O, blogai uždėjau, reikės pataisyti. Tai žodžiu, gavau baltą lapą. Užrašė rankinį, tai rankiniui buvo užkepęs trosas, su tėvu vos atkabinom ir buvo kumas nepritvirtintas. Tai samodelnai padarėm. Tuoj parodysiu. Padarėme štai tokią gumą. Niekas čia nesimato. Padarėme štai tokią gumą. Dabar turėtų kaip ir nebeprisikabinti takumas. Tai va, tai dabar kaip ir viskas dan. Vienintelė bėda yra, kad nekrauna kumo. Įjungiam degimą. Užsidega iš karto tai tokia va lemputė. Kai gazuoji, užgesta ant laisvų. Matot, ant laisvų dabar vėl dirba čiut dega. Taip, tai nepasakytum, kad dega, bet dabar nedega. Ir jeigu duodu vėl gazą, iš karto užsidega, žiūrėkit vėl. Ir aš tikrinau su multimetru, tai ant laisvų, o dabar va, kai jinai užgesta, jisai puikiai krauna, šiuo momentu, va dabar va, kai tai dega. Puikiai krauna, įjungiam šviesos, viskas veikia, indikatoriai, neįgušius, ilgos trumpos, žodžiu, viskas ko puikiausiai. Ir va, nedega. Bet tik tai duodi gazo, viskas, krovimas yra prastas. Tai, nežinau, aš čia tiesiai filmavau, netiesiai, jau ką persuksiu. Tai su tėvu išsiaiškinom, kad greičiausiai lygintuvė bus bėda. Aišku, jį galima išardyti, bet tiesiog tiek laiko nėra, nes mes grįžtam tik tai savaitgaliais, tai čia gaunasi netvarkymas, o skubėjimas, būtent viską pasidaryti. Tai jau užsisakiau iš interneto, iš Lenkijos, būtent tokį patį lygintuvą, tik tai nėra vieno kontakto. Tai nežinau, pasižiūrėsim, ar jis tinka ar netinka, jeigu netinka, tai sutvarkysim tą patį, bet technikiniai neprisikabino prie to, kad nekrauna akumo, tai turėtų būti kaip ir viskas ok. Tai, žodžiu, mūsų tikslas yra rytoj varyti technikinę, užregistruoti ir tada bus rami galva, nes bus galima jį pastatyti ir pamiršti jį iki pavasario, kada jau su juo bus galima važinėti. Nors gal važiuosim anksčiau laiko, ver nežino. Bet dar yra bėdų, šiaip, kurias norėčiau sutvarkyti, tai visų pirma neveikia spidometro trosas. Spidometras nesisuka, jis buvo užkerpėjęs, mes trosą kaip ir pakeitėm, bet kadangi jis buvo užstrigęs, prasisuko ratai ir tą trosą sulaužė. Ir kas dar neveikia, tai man nepatinka, kad neveikia pats sosas. Reikia su replėmis jį nesimatę, aš jau to pašviesiu. Ir dar vienas dalykas, kas neveikia, tai pats sosas, kaip matote, troselis yra nutrūkęs ir aš negaliu jo užtraukti. Visa kita puikiai veikia. Tai tuo pačiu bus proga ir išsivalyti karburatorių, nes dabar ką aš karburatorių padariau, tai tik tai uždėjau oro filtro gumą, kuri buvo suplyšus. Šiaip karbas jau nebeapsimyžęs, kaip anksčiau būdavo. Bet profilaktiškai būtų tikrai neblogai jį ir išvalyti, nes dirba tik tai labai gerai sušylus. Ta prasme, šaltas jisai gazo nelabai nori priimti, toks lagas būna, bet aišku normalu. Dabar yra šaltas oras, tai bus visai kitaip vasarą. Kad išsivalysi, bus savimi galvo, kad bent jau žinosi, kad nesugesi ir taip toliau. Tai va, rytoj laukia vėl technikinė.
Ir mes grįšim dar kitą savaitgalį, nes norisi praėjus technikinę sutvarkyti iki galo, su jomis dar pravažiuoti, pasikalbėti. Jeigu broliui gausis padaryti šviesos viską, tai dar ir su juo į technikinę nuvažiuoti. Tai matysime, kokio ilgio vlogas čia gausis. Važiuojam iki namų. Priratuku. Taigi, sveiki visi. Aš Ignas, tam brolis. Ignas važiuoja. Ir važiuojame namo. Kol kas. Taigi sveiki grįžę į pavasarį. Mes turime kovo 2 dieną. Pasižiūrėkit, koks orelis. Ir aš grįžtu į eterį. Tai žodžiu, žiema buvo labai niuri. Ir visiškai, galim sakyti, visiškai nieko nedariau garaže. Pagrindinis mano tikslas buvo užregistruoti Piaggio apę. Tai šiek tiek pakalbėsim apie darbus ir viską aprodysim, nes visko daug. Tai turiu labai didelę ligą šiem daiktam ir šiuo metu garažėje yra 1, 2, 3 ir 4 apė. 5 yra jau pakrautas, veža irgi pas mane. Ir kaip priminėjau, turiu tam žiauriai didelę ligą. Tai šitie, kur už garažo raudonas, mėlynas ir tas 5 apė, jie yra tik atvežti ir mes nieko visiškai apie juos nežinom, tai labai noriu pasidalinti su jumis, bet apie tuos, juos biškai vėliau pasižiūrėsim. Visų pirma, pabaigiam su šituo apė. Tai kaip matėte, šitas nei dirbo, nei važiavo, technikinė, grindis, viskas supuvę. Tai šiek tiek parodysiu jų iš darbų. Tai savo geram draugui Sigiui daviau jo tėčiui padaryti grindis. Tai yra pirkti būtent tokie sėdinių lakštai. Jie virinasi, čia yra nupūsta Gravitexo. Ir, kaip matote, grindis geras. Mergas sodintis tikrai galima. Sėdinė, aišku, jinai vis dar tokia pati išplyšus. Technikiniai tai neaktualu. Susitvarkė visi indikatoriai. Užsidėjau garso kolonėlę. Aišku, technikiniai jos nebuvo. Naujas posūkis. Juostą turiu. Dar čia iš tikrųjų yra ką veikti. Norėtųsi ir karbą išsivalyti. Sparnai nauji, lempos plastikas naujas, padangos dėvėtos, netgi zapaskė tenais matosi, kad jinai iš tikrųjų yra išsidėvėjus. Akumas su tokia gumelė laikikliu, nes technikinės iš pirmo karto nepraėjau, užrašė akumo laikiklį, šviesas ir sustabdžius kažkokios dar buvo bėdos. Bet dabar viskas tvarkoju. Ir va tas apė, tai su juo mes dar pasivažinėsim. Ir norėsiu jums dar daug visko parodyti. Brolis jau atveža savo Chem 9 apę, nes jinai irgi buvo tik tai užsikurianti, bet visa provodkė buvo iškarpyta ir kadangi originaliai ta apė yra 6 voltų, tai reikėjo viską perdaryti 12 voltų sistemą. Tai kitas lygintuvas, lemputės ir taip toliau. Ir čia yra baigta brolio apė. Tai žinokit, mes nieko nedarėm, vežėm irgi paslaptingajam Dariui, kuris visą laiką daro visus tuos triračius ir mūsų motorolerius, kuriem nebeturim laiko. Užsidėjo įsirbimą su lapeliniais vožtuvais, tačiau blokas nėra išdroštas, tai tokio kaip ir kažkokio skirtumo nepajautėm. Susidėjo spiruoklės originalios, tai išsikėlė šikna, aišku, priekis pritūpęs. Bet koks jisai fainas, čia visiškai yra skirtingas modelis negu šitie dideli eipai. Čia yra viduj Vespos Chem 9 variklis. Čia pažiūrėkit, kiek čia vietos. Tai fotai aš jums žiūrėt. Bėgiai, rankenos, daug kas čia keitėsi. Šitą rankeną keitėsi, nes vairas buvo apšieno kito uždėtas. Čia jau bėgius gali matyti. Spidometras nuo Simpsono. Na žodžiu, kosmosas. Toj važiuosim prasivažiuoti ir aš jums viską parodysiu. Taigi, sveiki visi, čia aš Ignas, Ednom brolis ir esam mano apė. Tai mano apė, aišku, sudėtas toksai elebelė spidometras, kad būtų rida. Aišku, nieko nerodo, kadangi mano spidometro trosas netruko. Tai, aišku, skuduras apsivalyti langui, nes čia iš vidaus būna visą laiką šūdo visokiausio. Magnetukas, kad nepribėgtų drėgmės, nes pas mane čia yra skylė į lauką. Dabar jau ir bus pilna drėgmės. Tai va. Tai mano apė ganėtinai paprastas, jame ir biškį vorų yra. Tiesiog va, degimas, statė ir čia ir bam, dirba. Man kas patinka iš matarkių, kai jos paima biškį balyti ir kūrisi.
reiktų jau ir visai kažkur išlėkti. Nu, dabar, kadangi lėčiau važiuojam, galima normaliai paaiškinti, pašnekėti. Tai čia yra po dešinę pusę šviesos, pipsikas, aišku, neveikia. Čia yra starteris, aišku, pilna daugiau, tai sunku paaiškinti. Posūkiai, sankaba ir bėgiai yra ant tos pačios ašelės, rankenos. Tai va, kas dar gero? Valytuvas, kuris kaip nekeisina kažkiek veikia. Aš va, toks ir tas veikimas, va, tiek ir veikia. Tai va. Kadangi orinukas, tai čia labai paprastas variklis perrinkimui, išskyrus, kai jisai yra tokių bazėj, kurioje reikia variklį realiai įsiimti, kad pakeisti bet ką. Ar tai magnetą reikia variklį pasileisti, ar tai reikia cilindrą pasikeisti, reikia variklį realiai beveik įsiimti visą. Išmetimą tai dar baisiau, tai jo. Kaip sakiau, garso viduje netrūksta. Ir dar kadangi čia yra senesnis eipas, čia nėra jokių diržų. Tai be diržų yra labai įdomus jausmas važiuoti. Meta tave iš šoną ir jeigu tu virsi iš viso eipo. Pats langas, matot, yra kryjuotas. Aš bijau, kad jeigu pagausiu baisesnę duobę, pamesiu ir stiklą. Čia visiškai daug viskiausių tarpų, tai kaip plaunit ir ratė, visas vidus šlapės. Tai toks tas mano eipas. Tas biški nėra baisiai tvarkingas, bet yra baisiai smagus. Taigi, štai važiuojam su mano Ape. Aišku, nelabai lengva perimti bėgius. Galėsim mane matyti. Galbūt, gal ir nelabai pasirodo. Kažką tai manau įrodyt. Bet, įmušus ketvirtą bėgį, jau galima kažką tai filmuoti. Tai va, speedometras dabar nerodo, trosas nutrūkęs. Garso viduje netrūksta, tikrai. Gazas, aišku, dabar dugnas. Biški netgi baisu apvirsti, kadangi galas yra aukščiau iškeltas negu priekis. Tai atrodo, kad pats triratės tiesiog virsta, bet šiaip tai viskas čia tvarkoj. Galima tai va biški pamaigyti, viskas labai smagu. Trūksta šiaip tai head mounto, kad būtų galima pafilmuoti normaliai, kaip viskas vyksta, bet ką padarysi. Žodžiu dėl šito, tai kai vežė nuo vėjo išskrido visos šitos plasmasės. Jisai iš priekio nėra labai jau toks simpatiškas. Jo pavadinimas yra Piaggio apie MP600. Jisai bent jau iš nuotraukų taip atrodė, kad atrodys. Bet kai atvažiavo, tai su juo reikalų šiek tiek yra. Tai parodysiu. Visų pirma, kur tempimo kilpa yra skylė. Ten dar akumas yra užjungtas. Tada visų antra. Čia kaip ir viskas buvo remiai, Darai šitą pusę. Čia skylė. Čia akumas pajungtas. Vakar bandėme užkurti, tai išplyšęs siurbimo kolektorius. Tenais, kur karbas laikomas. Tai tik tai pagal šį video. Ir purškiant, jisai pradėjo mum kurtis. Aišku, po to bandėme prisukti kaip įmanoma standžiau tą kolektorių, bet mum nieks nepadėjo. Ir dirbo ant laisvų, bet labai gazavas, kadangi orą traukė. O dabar dar parodysiu, kaip šitas kūrėsi. Irgi pasistatysim už namo, kadangi šitą dėsiu pardavimą, nes tas 5, kur atveža, turėtų būti labai geros būklės. Tai tiek Ape tikrai nereikia. Ir čia yra būtent tas Ape. Tai su juo važiuoti žiauriai smagu. Tai viskas kaip veikia yra taip. Čia yra atbulinis, jau įjungiau, šildymas, jau šilta. O čia yra patsosas, bet patsosas, kaip matote, yra nutrūkęs. Dėl to mes turime štai tokias žnyplės. Aišku, aš trosą gavau, bet dar nebuvo, kada progos pasikeisti. Užtrauki. Štai čia yra bėgimo mygtukas. Įjungi. Ir va. Bet dabar negaliu paleisti. Ir negaliu važiuoti. Tai darysim kitaip. Tada mes darome kitaip. Ne, neužgesk. Spėjau užtrauks. Atleidžiam rankinę. Įmušam pirmą.
gazą biškai nuklausti. Jo, gazą biškai užspausta. Tai va, tas labai dabar erzina šiam momentui, labai nori susitvarkyti. Tai va, tada pasiėmė šitą rankenėlę. Patraukė ją taip ir galima į priekį važiuoti. Tai tas labiausiai ir erzina dabar šitą mapę, tas važiavimas, kol karbas neišvalytas, tą patsosą traukinėti reikia. Tuoj langą uždarom. Kad su juo išvažiuoti ir po to gali važiuoti. Bet pravažiavau iš Dėdulio, jau video matėt. Bet šiek tiek noriu papasakoti apie tą mėlyną apę. Ten yra pats įdomiausias dalykas. Tuoj brolis pastato šitą. Tai dabar prieikim prie geriausio apę, kurį pavyko nupirkti. Tai yra Piaggio AP Carb, bet tai yra nepaprastas modelis, jų būna dizelinių, benzininių. Benzininiai labiau vertinami, tai čia benzininis 220 kubikų, kaip lygiai tokiu pačiu varikliu kaip ir tas AP raudonas, bet čia yra tiperis. Iš kur Ignai parodys, kas yra tiperis? Iš kur? Parodys saloną, jeigu nerodys. Tai parodysim po to. Žodžiu, čia naisva yra toks fiksatorius. Tada yra rankinėlė. Svarbiausia, šitas daiktas veikia, nes labai dažnai būna sugedęs. Ir esmė yra ta, parodysiu aš jums jo vidų, tuo atsisėsim. O, atsisėskim į vidų. Štai čia yra jo vairas. Atrodo vairas didelis, bet pažiūrėkit, jeigu aš padėsiu taip po ranką, jis yra žiauri mažas. Štai čia yra keleivio vieta. Taip, tu pavairuosi, Ignai. Tu pavairuosi. Čia 3 pedalai, bet pedalai šiandien nėra nei cilindriukų, nieko, viskas eina trosais. Čia yra šviesų jungiklis. Čia yra posūkių. Bet, aišku, rankenėlė yra nuplyšus. Šviesos, valytuvas, spidometras, prikurkė, švieselė, rankom laikytis. Čia yra bėgiai, tai pirmas yra taip. Pirmas, tada antras, trečias, ketvirtas. Rankinis, patsosas ir šitas šildymas ir tada atbulinis. Nepalėtintas, o atbulinis. Oi, važiuojam, prasivažiuosim. Mažam čia dešinį, kad kaimynai nesupyktų. Nes kaimynam esu rakštį subinėjai. Gal benzą reikėjo užpilt? Mes nebeturim benzą. Nebeturim? Nu, tada važiuojam. Tas būstas. Rankinę nepamiršk. Kaip trečią maždaug muštų. O, gerai. Žinau. Langai užsidaro kaip mašinoj. Čia jau biškai kitoks daiktas, čia rankenėlė daryti. Vairavimas tai kaip mašinos, tik tai senos. Nu, aš ir daiktas nenaujas, bet va, važiuoji savo ir jautiesi kaip furistas. Va, savo, toks va, ratata. Šiaip sveikatos daug turi. Ir labai maloniai važiuoja, tik tai kai vienas ratas ateik į mėtą iš šonus. Šita čia yra 2 taktų irgi Piaggio AP 220 kubikų variklis. Aišku, jie tuninguojasi, jiems dedasi duslintuvas be katalizatorių ir visa kita. Pats tepasi tepalu, čia tai nežinau kas. Vėl kažkas. Yra.
gal kažkas žinos. Bet va prigolas taip padviesi. Передачas. Bet jis žiauriai žemas, jums gal per video atrodys jisai didelis. Jo Šiaip jisai mažas. žiauriai mažas ir negana to jis žemesnis už tą baltą apę, kuri taip yra iš savęs žiauriai žema. Uždėtos traktorinės padangos. Atsargiai, kad galvos nenusimušim. Vaikinė. Bet ant asfalto visai nieko. Jo, kaip yra prie sankaulos, šiaip visai gerai važiuojasi. Šiaip. Ai, nu kaip pas mus dar gatvės nelabai geros. Jo, važiuoti sunku. Sakau, kai vienas ratas reikia tai biškį daugiau metų, bet šiaip tai važiuojasi labai maloniai. Yes. Bet prikolas taip reikia malkų arba pirdą ar ką persivaž, dvies draugelis šoks, tai įmeti į kūzavą. Ir važiuoji. Jo, bet atvažiuoji, reikia pirdą iškraut. Sak, Nuvedi iškeli ir iškeli. Ir viskas. Opa. Gerai. Reikia važiuoti. Ta kuro lemputė nuo pat pirkimo dega. Mes jau kiek kartų taip ratų pravažiavom? Daug. Vis 5 kartus pravažiavom ir ant asfalto išlėkė. Šitas apie vienintelis iš šitų senesnių modelių turi automatinį tepimą. Tai jisai pats įpėlė tepalą į vieną pakelį, benzą į kitą ir jisai pats susimaiš. Tai galbūt reikia provėti bolinių, kaip veikia. Jeigu neužgesim. Taip. Rankinė nebūtina, aišku, Bet patogiau. O, ir dabar 4 bėgiai į priekį, 4 atgal. Dabar va pirmo atgal ir viskas. Galinis veidrodis nepadeda, žinok, matyti, bet... Ai, tiksliai dar yra galinis čia. Gerai, visi. Va, kokios padangos. Va, čia pilasi tepalas. Čia hidraulinis tepalas. Čia padaryti pamušalai lempom, kad neišdaužt. Čia benzas. Bortas pas jį išsiverčia kitą pusę negu visi. Va, čia pasikelia ir tada jis išsiverčia. Čia taip va. O jeigu reikia išsikelti, tai va čia yra du fiksikai, kuriuos jau tai va paėmė ir išsikelia. Ir jis žymiai yra ilgesnis negu visi šitie va apie. Čia nais jų ilgis yra pačių 245, nu pačių, ta prasme, pilnai 245, o čia jau yra 330. Čia 145, nu ta prasme kūzavas 145 ant 140, jeigu neklystu. O čia 220, man atrodos, kūzavas ant 145. Bet sakau, ta prasme, nu va, mano ūgis, stogas. Nu, toks prikolas tikrai. Išvažiuok jinai iš vietos, noriu parodyti, kaip atrodo jisai iš išorės. Tai apibendrinimui tą meilę apiam niekur nedingsta, jų bus dar daugiau. Turbūt eilinį kartą pasižadėsiu daugiau filmuoti, bet tikrai atsiranda meilė vėl tokiems dalykams, nes tai nėra motoroleris, tai yra visiškai kitoks daiktas, prie kurio įdomu krapštytis. Motoroleriai jau stovi čionais, tai bus labai įdomu. Labai norėjau pasakyti didelį ačiū Aixam automobilių dalių parduotuviai, nuorodą aprašyme ir čia apačioje. Be šių rėmėjų niekas nebūtų pavykę ir jeigu tik tai reikia ar bamperio, ar variklio, ar kažkokios detalės, tikrai rasite pas savo. Tai nepamirškite laikinti, prenumeruoti, subscribinti ir susitiksim iki kito karto. Iki!
Taigi, sveiki visi, praėjo kokią savaitę ar porą po praeito mūsų susitikimo. Tai štai tokios yra naujienos. Turime dar vieną eipą, EIP 500 PMP. Aišku, skaičiai rašo, kiek galima jį krauti. Čia yra galingesnis variklis, berods 200 ar 220, brolis tiksliau paaiškins. Tai va, turim tokį daiktą, šiandien atvežė, šiandien jį užkūrėm. Šitą buvo kranelis pagadintas, reikėjo pakeisti. Jis toks, va, fainas daikčiukas. Aišku, trūksta priekinio sparno, gale tai viskas išlaužyta, ištampyta, išpurvinta, aišku, ten ir biščių skudrų mūsų jau primėtyta, nuimta plasmasė, bet daiktas kaip daiktas ir jisai kūrisi ir šiaip važiuoja. Tai labai tvarkingas dugnas, šiaip tai po kilimu nėra ten labai daug rūdžių, įdomi dėtuvė, viena abiejose pusėse, jos gilesnės negu naujesnių eipų ir jisai visas iš vidaus metalinis. Čia šiaip ant naujesnių būna plasmasė, o dabar yra vien tik metalas. Šiaip buvo visi trozai užkepę, bet sugebėjau sutepti daugumą jų. Tai dabar bėgiai jau gražiau vaikšto, gazas gražiau vaikšto, o šiaip seniai buvo tragedija. Čia yra patsosui renkenėlė, šildymui ir tik tai problema ta, kad jos yra prikepusios, pripūvusios. Daigimas, kaip ir ant visų šitų eipų, su šviesom, starterio mygtukas, speedometras, šitie rutuliukai nuima šitą plasmasę, nu čia ne plasmasė, čia metalas, lempučių šitie vat visi, posūkiam kas ten yra, tuo nelabai čia aišku turbūt rodys posūkiai. Tai va, kurtis, nežinau, ar dabar jisai užsikurs. Nu, brolis aišku paliko bėgį įjungtą. Kaip priklauso broliai. Žiūrim. Ne. Gal kaip ir. Va, gerai. Nu. Va, dirbam patsos. Nu, trosą traukiu ir patsos jis veikia. Tai va. Šaltas, bet kažkiek turėtų sutvarkyti. Turim tokį daiktą. Galima dabar parodyti iš toliau. Va, šviečia, viskas visai gražu, tvarkinga. Šiaip gerai laiko sūkis, kaip stovėjęs, nežinau kiek laiko. Tuoj aš išvarysiu, bus galima parodyti iš arčiau ir iš toliau, biškiai krisoj, nors nelabai ir jau šviesų laukia, temsta, bet bus galima parodyti vis tiek kažkiek. Taigi, išvariau į lauką šitą eipą, galit pasižiūrėti, koks tai yra daiktas, jisai biški yra, kaip čia pasakęs geriau, pagyvenęs 70-ųjų metų, tai čia yra tikrai dar visai neblogai įsilaikęs daiktas. Aš kada pusė neveikia šviesos, gal lemputės pereigia, ar nėra kontakto. Vidus, kaip rodžiu, yra toks biški apstepalavęs, biški išlankstytas, bet daiktas labai fainas, labai gražus iš tikrųjų, man tai jisai patiko. Nors turi savo tą baltą, bet šitas yra vienas iš tokių gražesnių. Tikrai. Tai va. Trumpos ilgos. Abi lemputės veikia. Trumpųjų ir ilgųjų. Nors kad čia dabar buvo ilgos. Trumpas, ilgos. Nerodo, čia yra koks skirtumas ar ne. Posūkiai, kurie neveikia. Tai va. Bet daiktas kaip daiktas, įdomu, ar veikia vidinės šviesos. Ir asmeniškai net nežinau, kaip jas reikia įjungti. O, šviesą turim. Geras. Va. O, šviesą turim ir viduj. Ne, va, ranko paslaikyti. Tai va, veidrodis galinis.
valytuvas, kuris leisgyvis jau. Labai jau nenori. O, veikia. Vos ne vos. Tai jo, tokias takelis. Oi, kažką jau biški. Gal nesupirks brolis. Tai jo. Prie to pačio galiu parodyti, kaip veikia šitos rankinėlės. Taip, čia yra šildymas po kairę pusę. Pirma padėtis tai yra mažiau oro, antra padėtis daugiau oro, trečia padėtis visas oras kiek įmanoma. Jisai atidaro sklendę esančią ten prie variklio lauke. Tai pagal pozicijas galima pasirinkti realiai šilumos kiekį. Dabar turi būti šiltesnis oras, nes yra mažesnė anga, tai mažiau šalto oro patenka į vidų. Tada daugiau patenka šalto oro, turėtų būti didesnė srovė oro ir turėtų būti šiltesnė. Aišku, dabar sunku apčiuopti. O trečias tai turėtų būti vėsesnis, čia jau ketvirtas. Turėtų būti vėsesnis, bet daugiausiai oro pučiama. Bet kadangi per tą išmetimą pučiasi viskas, tai pučia ganėtinai šiltą orą. O čia yra pacosas. Pacosas tai aišku savaime, aišku, traukia pacosą ir ten gęsta jisai. Tai va, naujas takelis su to triračiu. Galim išjungti šviesą, išjungti atburinis jau išjungtas, ištraukti rankinį ir galima eiti namo. Taip, galima biškį daryti mažą pravažiavimą, nors nelabai kas matosi. Taip, gasas jisai pasilieka visą laiką, tai reikia atmesti pačiam, bet mes galim taip panaudoti savo naudai, tai yra, kad mes biškį gasą duodam, įmušam pirmą ir važiuojam. Ir dabar važiuojam toliau. Tai va, nėra labai patogu, bet bandysim kažką tai... Bandysim kažką tai įrodyti. Kažką tai bandom įrodyti ir važiuoti, ratuką mažą. Na va. Nėra labai patogu, bet bandom kažką tai. O, bandom kažką tai. Mažą ratuką taip va. Šiaip labai faina važiuoja. Labai maloniai. Aš kad taip gal neatrodo dabar. Bet šiaip tikrai malonu važiuoti su juo. Tai va, ir stabdžiai kaip nekeista jam veikia. Tai va, dabar važiuojam jau trečių bėgių. Biškį greičio pasiėmėm. Nereikia lėkt. Gatvės nėra tobulas. Dabar galima vėl važiuoti ant bėgių. Čia labai vibruoja langai, tiesiog nes prastos instaliacijos dabar, visos tos gumos yra suvarytos. Tai va, jau dabar pats ratas susivizavo kažkotai. Tai va, ir va, tokio mažą ratuką. Mažą ratuką praspuko. Ir galima sustoti. Tai va, toks mažas ratukas, labai keistai važiuojant, nes labai nepatogu važiuoti vieną ranką, bet kažką tai bandžiau įrodyti. Šiaip daiktas fainas, paprastas, nieko esi tokio įmantraus, bet labai gražus. Tai va, tiek šiandien ir susitiksim kitą kartą.